Pasakysiu labai svarbų dalyką, pabandykit suvokti. Devim procentai žmonių, aš neskirsiu jūs dabar, kad vienoje tema toks, netoks, aš jau globaliai, jie moka tik tai vadovautis patirtimi. Kas yra patirtimi? Tai yra, nu, žmogus praėjo kažkokį kelią, kažką išmoko. Ir jisai sako, o aš jau moku viską daryti. Ne, tu mokyti tik tai, ką tu patyrė, tu išmokai, bet jeigu bus nauja situacija, tu nežinosi, ką daryti. Ir vat yra žmonės, kurie bet kurioje situacijoje randa sprendimą. Nors tos situacijos niekada nebuvo atsitikę ir gal pasaulyje net nebuvo nieko. Tai yra unikali ir jis randa sprendimų, nes nu, jo pasikeitė algoritmai. Kokia problema tų žmonių? Nu, yra ten minusai, ten pliusai. Jeigu žmogus tas, kuris vadovaujasi tik patirtimi, jisai ką turi daryti? Jis turi sekti pas kažką, jis kaip inžinierius, tarkim, duoda jiems, daro, duoda, daro, jokių problemų. Ir ta patirtis labai reikalinga. Kas tas, kur va, ta gali spręsti, jis nemoka to. Nu, dažniausiai, nes tai yra papildymas. Nu, kaip vyras, moteris, ne, in, jan, diena, naktis, ten, alkanas, sotus, ten, dar karšta, šalta, visur tas pats. Ir yra toks dalykas, kai tas žmogus, kuris nu, turi, vadovaujasi patirtimi, vis geriau ten daro, jisai pradeda bandyti, jis sugriauna viską. Taip pat atvirkščiai, jeigu tas žmogus, kur, sakykime, nu, nemąsto, bet galbūt toks kaip kurėjas, sakykime, ne, jisai pradeda save slopinti, jis sugriauna viską. Ir va, mes matom pasaulyje, kad visi va, tai bando iš visų jėgų būti nesavimi. O čia yra didžiausia problema - būti nesavimi. Nes pasaulis nepritaikytas tokiam gyvenimui. Kad tu galėtum daryti, ką nori, galėtum kalbėti, ką nori, galėtum mąstyti, ką nori, galėtum bendrauti su kuo nori. Nu dabar, aišku, taip lengviau, gali parašyti, kam nori, laišką, pabandyti įsigyti mokymus, pabandyti nuskristi kažką ir pabendrauti, nusifotografuoti, susipažinti, gali, o ačiū Dievui. O dabar ribų kažkas pasakytų, kad negaliu, ant taip norėčiau. Jau sunku pasakyti, ko negali. Todėl. Ir kaip kas pastebėjau pas žmonės, jie dažniausiai nori būti nesavimi. Aš nežinau, kodėl tai yra ir aš taip pat. Tai yra savo tą tokį save, tai vat nepriėmė. Jeigu visi ten, nežinau, kūrėjas, tai ką čia visą laiką inovacijos, visą laiką kurdžiai, galbūt, va, padariau normaliai. Jeigu visi, pavyzdžiui, specialistas, ką, tai aš tą patį per tą patį, va, aš noriu ten sugalvoti kažką. Arba jeigu aš organizatorius, tai kiek galima, tie žmonės idiotai, kiek galima aš čia valdyti, motivuoti, taip toliau. Tai yra visą laiką kovoja. Nežinau, kodėl mes prieš save kovojam. Aš neįsivaizduoju. Metodiką tai aš galiu duoti, kaip su tą dirbti. Galiu paaiškinti, kas būna, galiu daug padaryti. Bet kodėl tai vyksta, kas toks iš kur ta tokia. Nu, aišku, tai ne prigimtis, nes vaikas su savimi nekovoja. Jis nori, sako, daug, nori padaryti, jis nekovoja. Tai tada reiškia, ką pas mus vienintelis. Sinizacija kažkaip batarkė iš šitą. Vienintelis, kas pas mus ką lieka, nu ką, valytis. Valytis, aiškinti, analizuoti, kas mes esame, bandyti tyrinėti. Bet, nežinau, man labai akivaizdu, kai žmogus, kas jis yra, kam jis čia atėjęs, kam jis skirtas, labai akivaizdu. Be abejo, nu, reikia, kad žmogus, aišku, dirbtų, komunikuotų, taip neteisi, neuždėsi trafaretų ar ten kažko dar ten rengino ir nepasakysi. Tai reikia komunikuoti, bendrauti, analizuoti, praeiti ir taip toliau, nu, faktas.